eteryje kita tema – savivaldos rinkimų antrasis turas po mažiau nei pusantros savaitės. Tačiau vis dar neaišku, kaip rinkėjams seks balsuoti Anykščių rajone ir Visagine. Laukiama galutinių sprendimų, ar rinkimuose gali toliau dalyvauti į antrąjį turą patekę kandidatai – Kęstutis Tubis Anykščiuose ir Dalia Štraupaitė Visagine. Be to, padėtis pasikeitė perskaičiavus balsus po pirmojo turo. Šilutės rajone paaiškėjo, kad į antrąjį mero rinkimų turą patenka ne socialdemokratų, kaip skelbta prieš tai, o konservatorių atstovas. Taigi, apie visą tai, su kuo rinkimuose dalyvausintys ir dalyvaujantys rinkėjai susiduria, mes apie tai dabar kalbame su advokate ir buvusia vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė Laura Matijošaityte. Labą dieną. Labą dieną. Ponia Matijošaityte, kaip jūs vertinate dabar susidariusią situaciją, kai mažiau nei pusantros savaitės liko iki antrojo rinkimų turo, bet rinkėjai kai kuriuose savivaldybėse vis dar nežino, kokias pavardes ras atėję rinkimų dieną ir pamatė biuletenį. Na, matote, rinkimo kodeksas numato, kad vyriausia rinkimo komisija turėtų per savaitę nuo rinkimo ar ne patvirtinti tarpinius rinkimo rezultatus. Tai tą turėtų vyriausia rinkimo komisija padaryti iki šios savaitės pabaigos. Tai šitoje vietoje nėra jokio stebuklo ar ne, kad tie rezultatai dar nėra patvirtinti, bet mes turime dvi situacijas, tai pavyzdžiui, Anykščiuose ar ne, turime Visaginę, kur nėra aišku, kas bus antrajame rinkimų turė, kurie kandidatai. Ir vyriausia rinkimo komisija šią savaitę mes girdėjome priėmė sprendimą dėl pono Tubio registracijos panaikinimo ir tikėtina šiandieną spręs dėl ponios Štraupaitės irgi taip pat registracijos klausimų. Tos situacijos yra panašios, bet iš principo jos yra skirtingos. Nes, na, kalbant apie pono Tubį, vyriausia rinkimų komisija turėjo tą informaciją gerokai anksčiau, kad na, jisai neatitinka rinkimų kodeksą nustatytų kandidatams keliamų reikalavimų. Vasario antrą dieną, likus 31 dienai iki rinkimų, viešoje erdvėje buvo paskelbta daugybė pranešimų, kad apeliacinės instancijos teismas priėmė pono Tubio atžvilgių apkaltinamąjį nuosprendį. Vadinasi, apeliacinės instancijos teismo apkaltinamasis nuosprendis įsiteisėja nuo jo paskelbimo. Dieną po, tai yra vasario 3 dieną, ką mes matome iš viešosios erdvės, ponas Tubis kreipiasi į vyriausią rinkimų komisiją ir prašo panaikinti jo kaip dabartinės kadencijos tarybos nario mandatą, nes tai jam priklauso padaryti pagal rinkimų kodeksą, kadangi atsirado tokia vada ir arba vyriausią rinkimų komisiją priima tą sprendimą asmens prašymo arba nutraukė jo įgaliojimus pati savo iniciatyvą. Tas klausimas buvo įspręstas vasario 9 dieną, kaip mes matome iš viešosios erdvės ir iš vyriausios rinkimų komisijos posėdžio, bet vyriausios rinkimų komisija nesprendė jo kaip kandidato 2023 kovo 5 dienos rinkimuose. Na, nesiaiškino, koks tas yra nuosprendis, ar tas nuosprendis užkerta jam kelią kaip kandidatui dalyvauti rinkimuose ir ką mes matome, ar ne vasario 9 dieną jo kaip tarybos nario mandatą datas, reiškiasi, panaikinamas įgaliojimą nutraukėme anksčiau terminą. Vasario 10 dieną jam kaip kandidatui naujose kovo 5 dienos rinkimuose išduodamas pažymėjimas. Reiškiasi, vyriausia rinkimų komisija uždega žalią šviesą ir sako, viskas yra tvarkoje. Nors buvo erdvės anksčiau. Taip, be jokios abejonės. Ir vyriausia rinkimų komisija, kaip mes matome iš viešosios erdvės, tik tai vasario 27 ar 28 dieną kreipėsi į Panevėžio apygardos teismą. Tai praktiškai na, visą mėnesį pralaukusi, kreipėsi į teismą ir prašo aiškinti asmens atžvilgių priimtą apkaltinamąjį nuosprendį. Tai per tą visą mėnesį buvo galima kreiptis ir į poną Tubį, buvo galima kreiptis ir į teismą, buvo galima kreiptis ir į kitas institucijas, prašyti nuosprendžių, prašyti išaiškinimo, galiausiai priimti sprendimą ir jį patikrinti teisės aktų nustatytą tvarką teismuose. Tačiau to nebuvo padaryta ir vyriausia rinkimų komisija leido šitoje vietoje dalyvauti pono Tubį rinkimuose, rinkėjams balsuoti už jį, nors jau akivaizdžiai žinojo, kad na, koks bus sprendimas ir kad po rinkimų bus atitinkamai už jį paduoti rinkėjų balsai panaikinti, jo registracija bus panaikinta. Na, vyriausiai rinkimų komisija sako, kad kai kreipiasi į teismą, sulaukia tik tai porą dienų prieš jau patį balsavimo teismo atsako ir tarsi jau nebebuvo kas daryti, jau ir biuletenį atspausdinti ir viską suruošta. Taip, bet, na, vėlgi mes žiūrėkime į tai, kad, na, vasario antrą dieną visa Lietuva žinojo Tubio situaciją. Žiniasklaida mirgėjo pranešimais, kad asmens atžvilgiu yra priimtas apkaltinamasis nuosprendis. Tai, na, vyriausioji rinkimų komisija pagal konstituciją, pagal rinkimų kodeksus yra aukščiausia rinkimus organizuojanti institucija. Ir, na, jinai turėjo pasirūpinti, kad rinkimai vyktų laikantis konstituciją, numatytų demokratinių rinkimų principų. Tai yra sąžiningų ir garbingų rinkimų. Na, ir negali susidaryti tokia situacija, kuomet mes turim kandidatą, kuris, akivaizdžiai netitinka įstatymo reikalavimų ir na, vyriausia rinkimų komisija nieko nedaro ir šiandieną mes nagirdim, kad galbūt teismas kaltas, kad per vėlai išaiškino. Tai kada į teismą vyriausia rinkimų komisija kreipiasi, tam buvo pakankamai
laiko. Tai čia yra viena istorija. Mes turim kitą istoriją su ponia Štraupaitė, kada 23 vasario yra taip pat apkaltinamasis nuosprendis jos atžvilgių priimamas, jis įteisėja, kadangi tai apeliacinė instancija. Ir tame nuosprendė nėra parašyta, kad asmuo negali būti renkamas. Išeina jos ir įvairūs pranešimai, kad taip yra toksai apkaltinamasis nuosprendis, bet teismas man neuždraudė dalyvauti rinkimuose. Vėliau mes turime kovo 7 dienos, reiškiasi, teismo patikslintą nuosprendžio rezoliucinę dalį, tai yra nuosprendžio priimto 2019 metų spalio pabaigoje, kur jau po 3,5 metų, kur atitinkamai vėlgi sakoma, kad tai apima ir asmenį draudimą kandidatuoti rinkimuose, dalyvauti rinkimuose ar būti išrenkama. Tai vėl klausimas, kas vyksta mūsų valstybėje. Ir na, šiandieną Vyriausioji rinkimo komisija sprendžia klausimą dėl ponios Štraupaitės neregistravimo arba registracijos tiksliau panaikinimo. Ir rinkimų kodeksas sako labai aiškiai, kad likus mažiau negu 12 dienų iki rinkimų, tokio veiksmo Vyriausioji rinkimų komisija atlikti negali, tą galima atlikti tik tai jau po rinkimų iki galutinių rinkimų rezultatų patvirtinimo. Tai vėlgi, kaip pasielgs komisija šitoje vietoje, tikėtina, kad jinai nueis tuo keliu reaguodama į tai, kokia praktika jau buvo suformuota pono Tubio atžvilgiu ir nedarys tos pačios klaidos, neleis asmeniui dalyvauti rinkimuose, žinodama, kad po rinkimų bus tie balsai už kandidatą paduoti pripažinti negaliojančiais, bet na, vėl mes matom tą situaciją, kad na, ir komisija turi netitinkamai tinkamai ir laiku reaguoti, galbūt ir įstatymų leidėjai reikėtų pagalvoti apie tam tikras nuostatas rinkimų kodekse, kurios neturėtų atsirasti. 22 rugsėjo 1 įsigaliojo rinkimų kodeksas, nes jisai buvo pakankamai greitai, skubiai priimtas. Gal ne viskas buvo apgalvotas, nors na, situacija nestovi vietoje ir viskas keičiasi ir reikia numatyti tokius dalykus. O dabar jau tokioje situacijoje, kokia yra dabar, kokios tos galimos alternatyvos, ar gali būti, kad iš viso reikš šitose savivaldybėse naujus rinkimus skelbti? Vėlgi, kada mes kalbame apie rinkimų rezultatų pripažinimą negaliojančiais, reikėtų nustatyti, kad buvo padaryta rinkimų įstatymų ar rinkimų demokratinių principų pažeidimų, konstitucija numatytų rinkimų principų pažeidimų, ar tie pažeidimai buvo šiurkštus, ar turėjo įtakos rinkimų rezultatams, ar buvo iškreipta tikroji rinkėjų valia. Kuomet mes kalbam apie rinkimų rezultatus, na pavyzdžiui, Anykščiuose, jeigu rinkėjai būtų žinoję, kad na, jų balsas rinkimų dieną atiduodamas už pasirinktą kandidatą keliauja į šiukšliadėžę, galbūt jie būtų padarę visiškai kitus pasirinkimus, balsavę už kitus kandidatus. Mes galbūt na šiandieną turėtume jau išrinktą konkretų kandidatą į merus ir mums nereikėtų antro rinkimų turo. Galbūt būtų pasikeitę situacija ir daugiamandatė apygardoje, kuomet mes kalbam apie tarybų narių rinkimus. Mes to nežinom. Ir na, vėlgi šitoje vietoje galima na, pasižiūrėti ir į teismų suformuotą praktiką, kuomet mes kalbėdavom apie rinkimų rezultatų panaikinimą, kada yra rezultatai naikinami dėl to, kad rinkėjų balsai buvo nupirkti. Buvo praktika, kada nupirkdavo daug balsų, bet jeigu jie esminės įtakos nepadaro rinkimų rezultatams, vadinasi, rinkimų rezultatai pripažįstami galiojančiais. Vėliau situacija pasikeitė ir teismai pasakė, nepriklausomai nuo to, kiek nupirkta balsų, ar tai du nupirkti balsai, iškreipta buvo rinkėjų valia, padaryta įtaka esminė rinkimų rezultatams ir tie na, rinkimai yra neteisėti, rezultatai nelegitimus ir turi rezultatai būti pripažinti negaliojančiais. Tai vėlgi čia reikėtų aiškintis visas aplinkybės ir sprendžiant klausimą dėl rezultatų. Tai ir dar labai trumpai apie balsų perskaičiavimą ir po to pasikeičiančius rezultatus. Čia vėlgi dalį rinkėjų gali kelti nepasitikėjimą, o tai gal ir visur reikia perskaičiuoti, gal ir kitur dar kažkur vėl pasikeistų rezultatai. Kokiais atvejais tikrai reikia perskaičiuoti balsus ir ar gali būti rinkėjai ramus, kad nėra taip, kad visur pasikeistų rezultatai perskaičiuoti? Ne, tikrai visur rezultatai nepasikeis. Rinkimų kodeksas aiškiai sako, kad jeigu tarp pirmos ar antros vietos yra reiškiasi kandidatų mažesnis nei 50 skirtumas, tada yra perskaičiuojami tie balsai. Kitas aspektas, vėlgi prašymas perskaičiuoti balsus turėtų būti motivuotas, argumentuotas, nurodyta, ar tai stebėtojų skundų protestų buvo ar kažkokių tai pažeidimų ir panašiai, na, tiesiog na, nuojauta, kad man atrodo, kad ne tą kandidatą išrinko tikrai tai nėra teisėtas pagrindas perskaičiuoti rezultatus. O šiaip tai manau, kad tikrai komisijos skaičiuoja kompetentingai, atsakingai, stebi daugybę stebėtojų, yra komisijų nariai iš skirtingų politinių partijų deleguoti. Tai taip, kad na, kažkas tai nesuskaičiuota buvo. Tai tikrai netikiu. Ačiū Jums. Advokatė buvusi Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė Laura Matijošaitytė.